Kaunas iš esmės yra pati didžiausia vandens paukščių žiemovietė Baltijos šalyse ir Lenkijoje, turbūt aš manau, netgi lyginant. Ir dėl ko taip yra, tai būtent dėl šitos užtvankos. Tai pastačius užtvanką, dabar man atrodo Brazausko jau jinai pavadinta, aš Hesko vadinu, mane Kauno hidroelektrinė dabar Brazausko vadinasi, tai vat ir šita Nemuno upės atkarpa, kurie eina per visą miestą, per Kauną neužšąla beveik niekada. Na, sakykime, ypatingai šaltomis žiemomis per 10 metų aš atsimenu dvi tokias, kai buvo užšalę, likę tik tokios, sakykime, properšos tam tikrose erdvėse, bet šita atkarpa niekada neužšąla. Ten jau, sakykime, už kelių kilometrų po truputį gali užšalinėti, tai gaunas čia tokia kaip paukščių džekuzė, ne? Visa Lietuva užšalusi, įsivaizduokit, visi vandens telkiniai užšalę, o čia jie gali visą laiką suskrist, peržiemot, ieškot maisto ir panašiai. Tai ypatingai padaugėjo čia paukščių, kai staiga užšąla viso Lietuvoje vandens telkiniai. Praeitą savaitę užšalo Kauno marios sekmadienį ir visi paukščiai čia perskrido. Tai čia labai dėkingas mums laikas, nes jeigu mes būtume praeitą savaitgalį čia buvę, čia būtų, na, tik ketvirtadalis šitų paukščių, kuriuos mes dabar matom ir apžiūrėsim. Tai būtų gerokai mažiau. Nes kuo daugiau yra atvirų vandens telkinių, tuo mažiau jiem reikia čia būti. Vis tik, na, čia yra praktiškai žvyras, maisto labai mažai ir tokiam skaičių paukščių pasimaitinti ilgą laiką yra sunku. Todėl jų pradės po savaitės, jų po truputį mažėti ir bandys įskridinėti. Bet tai jau nėra lengva, nes šiuo metu sekantis turbūt neužšalęs vandens telkinys, aš manau, turėtų būti kažkur vakarų Lenkijoje. Tai va, tai įsivaizduokit dabar tokį atstumą, jeigu antis nori iš čia ištrūkti, jai dabar reikėtų nuskristi kokį 1000 kilometrų nesustojus. Todėl dažnai, va, ir sako, va, dėl ko reikia labai retais atvejais padėti vandens paukščiams. Tai ten pasakom, kad reikia pašerti, jeigu žiemą, pamaitinti, bet labai retas atvejais. Tai tik tais tada, kai jau jie nebeturi galimybės išskristi iš čia ir lieka įkalinti kažkokioj mažoje eketėje. Visais kitais atvejais vandens paukščių negalima lesinti jokių būdų. Tai yra kelios to priežastys. Pirmoji, kad mes pripratinam paukščius čia žiemoti, kur galbūt jie net nežiemotų, jeigu nuo rudens pradedam juos šiandien lesinti, jie neįskrenda. Ir yra problema labai didelė su nutukimu gulbių. Tikrai yra didelė problema. Gulbė prieš žiemą turi sverti maksimalų savo turėti lašinukų sluoksnį, kad būtų pasiruošus žiemą ištverti, tai yra apie 12 kg. Turėtų sverti maksimalus svoris lapkričio mėnesį kažkur. Žiemos pabaigoje gulbė turėtų sverti apie 8, 9, 7 kg. Tai būtent prieš prieimą turi būti lengva, gebėti skristi, apsiginti nuo plėšrūnų ir tada padidėja jos reprodukcija. Tai reiškia, kad atsiveda daugiau jauniklių. Tuo tarpu Kaune, dėl to, kad čia labai daug klasių ir ypatingai, spėkit, kiek žiemos pabaigoje sveria gulbės. Taip, 14 kg. Žiemos pradžioje 12, pabaigoje žiemos 14. Kai turėjo per žiemą išnaudoti, per žiemą priauga. Tai ta prasme ne tik, kad nauda padaroma, bet žala padaroma paukščiams su tuo lesinimu. Tai yra didelė bėda. Tai va, tai iš esmės tas žmogaus kūrinys, tai mums čia fainai, čia yra ornitologinis draustinis Kauno, tai va, bet paukščiams irgi gal gerai, jiem nereikia skristi kažkur į centrinę Europą žiemoti, bet natūraliai jų čia nebūtų. Jeigu nebūtų dėl šitos Kauno Heso užtvankos hidroelektrinės, paukščiai čia tokiais kiekais jie žiemotų. Tai nebent šilta žiema, kai nebūtų ledo ar panašiai, kai tada jie žiemotų, bet tikrai ne tokiais kiekais. Tai va, to turbūt žinot, kad rytoj vyks šį savaitgalį vyksta vandens paukščių apskaita. Gal nežinot, papasakosiu. Tai visoje Europoje kiekvieną žiemą tą patį savaitgalį yra skaičiuojami visi vandens paukščiai. Tai va, tikslas yra toksai, kad įvertinti vakarų Europos vandens paukščių populiaciją. Tai vienintelis būdas, kada tą įmanoma padaryti, tai yra žiema. Kai paukščiai susitelkia va į tokias džekuzės, ne? Įsivaizduokit pavasarį suskaičiuot ar vasarą paukščius, kai jie įsisklaido po pelkutės, poromis pradeda perėti, slapstytis, tai yra neįmanoma. Vienintelis būdas suskaičiuot žiemą, jie suskrenda į vakarų Europą debesimis, ta prasme, žmonės nuo hidroelektrinės iki 3 mergelių pėsčiųjų tilto, paskui dar keli žmonės.
Iš esmės skaičiuojamas, jeigu įmanoma, kiekvienas individas, šita teritorija, va, Kauno Hesas, yra pati sudėtingiausia. Tai dažniausiai jau čia ta patyrė stebėtojai, su geroptika, ta prasme, žinantys metodiką skaičiavimo gerai, nes kaip jūs sakėte, vienas dalykas yra juda, tai va, kitas dalykas atskrenda jūrinis erelis. Įsivaizduokite, jūs skaičiuoja, va taip atrodo su monokliu, jūs skaičiuoja gerai čia 10, 20 trikolių, 30, 40 panašiai, ne? Ir skrenda iš ten jūrinis erelis ir pabaido visą būrį ir brrrr, tau perskrenda koks 1000 į tenais, kur jau tu skaičiavęs. Tai va, tu turi labai greitai gebėti suskaičiuoti ore paukščius. Dar labiau, jeigu tu suskaičiavai, iš ten pakelia jūrinis erelis ir perskrenda į ten, kur tu dar neskaičiavęs, nukita. Tai turi labai greit mokėti išmiliuosuoti panašiai. Bet čia tik va šita teritorija tokia baisi, paskui visur kitur Nemune, o ten jūrinis, nes skrenda link tų pušų, matot? Kaune kiekvienais metais žiemoja apie 3-5 jūrinius erelius. Ne būtent šitoje vietoje. Tai suaugusio, va, pono varnai, matot? Tai nuo 5 metų pas jį atsiranda balta uodega ir šviesi krūtinės. Kaip gyvatės, taip staigiai įsiskleis. Ir kerta visada tik į akis. Tai va, bando iškirsti akis visada. Ir jeigu tu nežinosi to, atrodys čia ir tau iš karto gali iškirsti akis. Tai ten yra milisekundės klausimas. Tai va, tai yra pavojingas. Kitas dalykas nuo fokusą, žinom, visą laiką reguliuojant toliau arčiau paukščius, tai visą laiką reikia sukti. Jeigu, pavyzdžiui, realiai žiūrim, reikia vieną pusę sukti, to reikia skrenda, jeigu matom šitą tolį. Jeigu taip, sakykim, paprastai kalbant, traukia 8-10 kartų, jie daugiau traukiant, bet jie yra netinkami paukščių stebėjimui, tik 8. Viršutinė būtinė, valgom, trupą, geriam, lyja ir panašiai, apibyrą ir tada labai jaukia. Pakiniai jie yra praktiškai nereikalingi. Tai ne, to žiūronus, ar vis, vis tiek, jeigu žiūrėsite, kad vis nebent. Tai praktiškai prie kūno. Jie tampa visiškai, na, tokie pažeidžiami. Bet tai paskui jie, reiškia, turi išlikti ir džiovintis, nebepaskrenda, sušaltų ir panašiai. Na, pilnai jisai neperstompas, sakykintas, bet tikrai jau jisai pakankamai sparnai pilnai perstompas, jisai plasnoja po vandeniu. Tai plasnoja ir esi, sakykim, tai jisai naudoja ir sparnus, ir
Taip pat susidaro kostiumas. Savo klikolės dėl ko? Girdit? Tai va. Jeigu girdit šitą balsą, yra klikolė visada. Ir šitą balsą garsą, reikėtų sakyti, skleidžia su sparnais. Jo negirdėsit niekada tupint. Va, kai pradeda kilti klikolės, o matot kyla. Dabar klausykit. Tik mašina, aišku. Kai skrenda, va šitą garsą jau skleidžia. Sparnai pjauna orą ir girdisi šitas va. Jeigu jos tupi vandenį, iš to garso nėra. Ypatingai, va, pavyzdžiui, kai jūrinis erelis užkris, pamatysit visą orą švilpsi. Tiesiog, kai pakils būrys, viskas švilps tie sparnai, tai labai gerai girdėsis. Yra nes vizualiai, pažiūrėkit, dabar atskada klikolės. Klausykit. Girdit? Čia patinų būrys dar skrenda tie. Patinų būrys skrenda, tai jie būriuojasi. Tiesiog taip sutapo. Tapo. Šiaip dėl ko visą laiką atrodo, kad daugiau patinų, nes šviesus paukštis. Šviesių paukščių visada jie krenta į akį. Tamsus paukštis jisai paskęsta. Ir va taip žiūrint, mums pažiūrėk, iškart krenta į akis šviesus taškai. Tai va taip. O jis tiesiog kažkur kūno sėda krante? Jo, jie. Yra ten kelias. Jo, pas savo draugelis. Tai kaip minėjau, patelių sparnai iki 2,5 metrų, patinėlių apie 2 gali būti, bet yra pereinamų individų pakankamai. Tai gali būti, tarkim, patėlis 2,10, patelės 2,30 ir tas 300 cm tupinčius nesimato, skris kartu, kažkiek atskirsi, bet yra praškai net pažįstami. Kokia amžiaus šitie individai? Visą laiką dabar sakytųsi daugiau negu 5 metų. Tai yra 5 ar daugiau metai, nes nuo 5 metų atrodo identiškai su gyvenimo pabaigos. Tai va, iki 5 metų gali pasakyti tiksliai, kuriais metais. Tai būtų, nes kiekvieni metai, kiekvienas mėnuo savo turi, na, sakykime, morfologinį išraišką. Tai tam tikros plunksnų raštas. Nes jinai pastoviai šeriasi, keičiasi plunksnos, tarkim, tam tikros plunksnos iškrenta tam tikrais mėnesiais. Tai žinodama tas formulas, gali pasakyti, va, jisai yra tenais 20 metų išsiritimo. Tai yra pietų Europa, netgi Šiaurės Afrika pasiekia, šiek Italija, Viduržemio jūros pakrantės ir panašiai. Yra centrinė irgi žinoma žiemoja kažkiek. Sakykim, perėti dažnai sutinkama viena. Dar 2 rūšys fiksuotos, po 2-3 kartus per istoriją, yra koduotasis ir mažasis kormoranas, tai va, bet jos yra labai retas. Juodkrantės, tai ten dievo. Didieji kormoranai. O šiaip kormoranas, jeigu trumpai, tai yra labai reikalingas gantų paukštis. Ir su kormoranu iš tikrųjų mes atstatėm ekosistemą, kuri buvo grįžo su kormorano augalų rūšis, vabzdžių rūšis, kurios buvo išnykę, taip pat sukūrė tas buveinės, kurios irgi buvo išnykę ir reikalingos. Tai būtent tos rūgščių miškų buveinės, kuriuose gali tiek ir kiti paukščiai gyventi, ir vabalai, ir augalai augti. Kitas dalykas yra toksai, o girdit? Žodį grundalą ir invazinė žuvų rūšis, kuri 2002 metais išplito Lietuvoje. Labai stipriai išplito ir jisai mintė dentos su ten dugno gyvenančiais gyvūnais. Nuėdė visą Baltijos jūros pakrantę. Ta prasme, vandens dugną, kur buvo visi moliuskai, gyvūnai ir panašiai, viską nuėdė tie. Nustojo Lietuvoje žiemoti praktiškai antys, tos, kur visą laiką žiemodavo. Tai Sibiro atskrendančios sibirinės gagos, ledinės antys ir panašiai. Jo žiemodavo čia dėl to, kad būdavo moliuskas, veikia dugno sistema. Atsiradus grundalui, invaziniai viską nuėdė, antys nustojo žiemoti. Tačiau vienoj vietoj dar žiemoja. Tai pakankamai gausiai. Kur? Aplink Lietuvą. Dėl ko? Nes gyvena kormoranai ir išnaikina juodažiočius grundalus. Tai yra kaip tik dar atgaivinę dugno sistemą.
organizacija hibridizuoja, tarp ančių pakankamai dažnas tai išplito hibridizacija, skirtingų rūšių. Tarp plėšriųjų paukščių hibridizacija, su kirų hibridizacija, bet tik tai tarp tų rūšių, kurios evoliucijos eigoje visai neseniai yra atsiskyrę. Tai 300 tūkstančių metų yra nieko faktiškai. Tai labai jaunas fakas, kuris atsiskyrė tam tikrų regioninių išvirtimų, paplitimų. Ir jeigu neklystu, važiuosiu kiekvienoj vasarį prisijungti, kad tikrai turėsim daug sudaryti. Kalėdos ypatingai įdomu. Biržuose kalėdų turėsim. Šitągi važiuosiu dar kažkur kitur. Jo, dabar mes lekiame iki Panemunės išvykėlką, paskui Šančių, paskui Nemuno salą ir paskui Sapą. Prie Raudondvario, prie šitągi Valantėčių tiltą, dar Paryžiaus. Ir Garnikas, Cyklė, Skryklė, Kladuota, tenai buvo. O prie Lampėdžių, prie Lampėdžių tilto, ne? Tai va, tas Žemkės tiltas. Ne. Žemkės tiltas eina į viršų. Taip. O čia nemune. Taip yra. Ne, aš apie Žemkės tiltą, jūs galvojate, kad ne, jie tiltas, kur Kaslivojiškas. Ne, jūsų bus Nemunas nuo Santakos iki Lampėdžių praktiškai. Dieną tada pasakau. Tai va, abu jūriniai, viens iš vienos pusės, kitas iš kitos varos. Pabėgęs yra, man atrodo. Šiaip dabar jau truputį... Labai daug jų žieduoja, dabar truputį mažiau, anksčiau daugiau žieduodavo, dabar jau nebėra prasmės, o ten žieduota, va ten žieduota, aš ir ieškojas kartais taip. Va, vėl žieduota, matot, tai beveik kas va žieduota, beveik kas antra. Nu čia vienas, ne? Jo, čia geriau. Ten kormoranas kitoj pusėje yra. Taip. Labai motyvuoja sparnu. Šviesa. Kai susidomi, tada pasimato. Net pjauna akį, aštrumas iš karto. Jo, tu tada kai laimėtų pakankamai tos televizorius pamatai. Pasižiūrėkit, nes antik išplaukia su visą lygą. Ja, pajudėjome. O dabar jau įdomu, ką aš čia dabar darysiu. Tik pasifokusuokit, parodinėkit viskumą. Gerai, čia atrodo, kad nėra. Visumai yra aštrume, yra platume, ir šviesume. Čia kaip vaizdas tik aštresnis. Jeigu toli žiūrėti, tai žuvartuką pasikreipti. Tai tapčiau. Šitas skirias balnuotas. Aš pasakysiu monoklį, bet jisai turbūt pabėgs iš jo labai greitai. Jis labai greitai perdo ir... Kas tokia? Va, vėl paskrido, vėl skrenda kragiukas. Va, greitai monoklį teikit. Greitai. Tokio nepabėgs. O kas ten toksai? Mažas kragas. Matot? Aha, panėrė dabar. Panėrė. Bet gal dar ir Oi.
Mergelus albelus latiniškai. Va. Kur? Va, žiūrėkit, toksai jau paukštis turi būti. Opa. Va. Jie Lietuvoje ne prie šiaurės. O kuriai Jie vietoj? panėrė. O kuris prie kranto, kuris? O tos, kur dvi gulbės, ties jom tik toliau nuo jų į vandenį. Matom, biški nuo bulbių į kairę nardo dar tie prieš tai buvom. Mažiai Matau aš ten baltą kažkokį. Ten didysis dančiasnapis vienas panėrė, bet mažasis Jisai tiesiog sekundė išrenda. va, išnėrė toliau, jau dabar gerokai toliau išnėrė. Matot? Baltas visas. Va, gražuolis. O, Fantastika. pagaliau. Tas ir kulinėrė dabar. Panėrė, taip. Ir ten mažasis kragas dabar dar yra. Matot, tas mažiukas? Jo. Ten mažasis kragas. Tai mažai kragai, va, išnėrė. Pažiūrėkit. Koks gražus tikrai. Vau, dar kodukas. Gražuolis, ne? Tas mažylis Va, žiūrėkit, labai gražiai jo plaukai. Koks jo vardas yra, kaip jis vadina? Mažasis dančiasnapis. Ai, mažasis dančiasnapis. Ir tas, kur visai mažiukas, yra mažasis kragas. Mažasis kragas. Tai ir tas čia yra. Aha. Nu, gražus tikrai. Kur tuo iškerti? Tas lankstas, baltas, galo kalbas. Va, vėl yra. Išnėrė. Aha. Jonas. Kas per malokai gerai, aišku, panėrė. Aha. O čia skrenda, turbūt jūrinis atskrenda. Va šičia vėl panėrė. Ir kaip buvo? Balta pačia juodas viršus, ant snapo galo taip skatlys. Va, O kas ten atakuoja tą erelį? Kaip? Kiras? Kiras? Čia yra svaigas. Tokios daug mažasis. Tai kokius paukščius čia matom? Matom didžiasias antis, matom gulbės stebulės, matom klikuolių, matot nemažai, tik jos laikos daugiau va, truputį viduriniai upės dalyje. Taip, yra va didysis dančiasnapis, priekį, matot? Taip, tada tas buvo mažasis kragas, jeigu kulis mažiukas kakavinis, mažasis dančiasnapis yra. Taip, ir turbūt jūrnerelį matėm. Ir galvoju, galbūt viskas, teko peršučios. Didysis, ar ne? Tu jau, tu išnešė toks. Laukia vienas, daugiau vienas. Išnėrė? Va, ateikit į vaiko. Vaikai. Dar panėrė? Panėrė. Panėrė, gali. Paėkit na truputį priekį. Kaip? Jų daugiau ką darom. Čia mažasis kragas. Čia didysis dančiasnapis. Ten yra mažas Čia yra mažasis kragas, mažas dančiasnapis ir didysis dančiasnapis. Va, čia mažasis. Čia mažasis. Taip, mažasis. Taip, didysis yra pašūnas. Va, didysis dabar, matot, va čia didysis. Va, Didelis yra mažas. ir didysis ir mažasis dančiasnapiai. Tuo išneš, dabar palaukiam. Va, išnėrė mažasis. Ta mažasis ir didysis, matot, kartu buvo išnėrė. Taip. Žymiai įdomiau negu šiaip tokie plaukotai. Žymiai įdomiau negu šiaip tokie plaukotai nardyti.
Gerai, truputį apmaikit tenai. Baltais tokius kopinėlius. Liūdžias, bet stato patelį. Raiba tokia, ne? Toks žingsnis. Raiba, toks skveras similos. Pilkas, tada galva ir... Pilkas kūnas, šviesia krūtinės, ja. Tada patinėlis. Jo, patinėlis jau, va.
tokia, matot, tokia, vat, tarp tų ančių, 3 yra vidury. Viena tokia ruda tamsi. O čia konuotasios patelė. Akės. Panėrė. Jisai ten ir pakėlė iš narį, visi dabar čia atsirado. Oi, cyplės kaip pačiai, arba, pradės įdėjo. Matot? Patelė ir bandas. Žeta. Penelopės. Bandas penelopės. O, jau ten pakilau, ten paskui matos, kad... tą snapą tokią, ne? Jo, bet labai trumpas ir pilkas.